užkrėstų koronos viruso užkrėstus ligonius. Spaudos konferencijoje dalyvauja Stela Tamašauskinė, suaugusiųjų infekcinių ligų skyriaus vedėja. Profesorius Albinas Naudžiūnas, Kauno klinikinės ligoninės generalinis direktorius. Ir Paulius Keras, valdybės administracijos direktoriaus pavaduotojas. Tomai. Tai, kolegos, ar turėsite klausimų? Tai gal apie gydymą iš tiesų, pradėkime nuo gydymo. Koks taikomas gydymas, kaip jaučiasi pacientui? Man turbūt klausimas. Tai jūs gydote, tada jau tai jūs yra sakykit. Galiu pasakyti tie, kad mūsų pacientai jaučiasi gerai, bendravome šiandieną su jais. Jie nekaršiuoja, kažkokių tai didesnių nusiskundimų šiuo metu neturi. Eiga vertinama kaip nesunki ir gydymas yra tik tai simptominis. Ir šiuo metu kažkokių tai sudėtingesnių gydymo procedūrų tie pacientai nereikalaujami, daugiau yra stebėjimas vykdomas. Simptominiai, tai ką tai reiškia? Taip, vaistai nuo temperatūros, jeigu karščiuoja žmogus, tai yra nuo gerklės skausmo, nuo kosulio vaistai. Kol kas, kaip žinote, to tokio tvirto gydymo etiologinio patvirtinto, kuris remtųsi vis stipriomis rekomendacijomis, kol kas ir nėra. Tai pirmieji, kaip suprantu, tie požymiai ligos pasireiškia būtent gerklės skausmų. Taip, šiems pacientams pirmieji požymiai buvo iš vakaro prieš atvykimą į stacionarą, buvo gerklės skausmas, sausas kosulys, paskui kitą rytą jie sukaršiavo, temperatūra nebuvo aukšta, 37,2, 37,4 ir dar buvo šioks toks nedidelio intensyvumo raumenų skausmas. Dėl ko jie ir sunerimo ir kreipėsi. Dabar gydymas šimtų atvejų, matome jau turbūt antrą savaitę gal daugiau, net ta moteris yra gydama ligoninėje, turbūt ir šiuo atveju šie pacientai praleisina ilgiau kaip savaitę, ne? Kaip jūs paklausėte? Tai planuojam, kad turbūt kitos savaitės pradžioj, galbūt, jeigu viskas klosis taip sėkmingai kaip iki šiol, neatsiras naujų kažkokių tai simptomų, tai galbūt kitos savaitės pradžioj kartosime tyrimus ir spręsime pagal tyrimo rezultatus. Dabar jau yra, na, ir kaip ir iš indikacijų, kad žmonės yra tyriami dėl koronaviruso ir tai, jeigu jiem yra nenustatytos kilmės pneumonija. Ar pas jūs ligoniniai yra tokių, na, pacientų, vat, kurie turi tuos simptomus, nors nebuvo tose šalyse, ir kur, na, nėra aiški ta kilmė, kiek tokių pacientų ir kiek papildomai dar tyrimų galėtų? Pasakyti už visos ligoninės skyrius aš negalėčiau, bet kadangi mes renkamės kiekvieną dieną į posėdį, tai kiek žinau, šiuo metu tokių tyrimų nebuvo atlikta, nors tą informaciją mes žinome ir žinome tą situaciją, kad jeigu yra sunki pneumonija pacientui ir jinai yra nepaaiškinamos kilmės, reiškia nenustatytos aiškios, tai tokiems pacientams yra rekomenduojama atlikti šį tyrimą dėl naujo viruso, koronaviruso. Ir aišku, mes turime tą omeny ir tikrai tą atliksime, jeigu bus būtinybė. Kol kas, mano žiniomis, tokio paciento nebuvo ir išsiųsto tyrimo nebuvo. Ir iš kitų ligoninės skyrių. Tai visi tiesiog atvejai yra aiškus, ar ne, kiek yra? Kol kas taip yra apie visi aiškus atvejai, atitinkantys apibrėžimą, kaip jau žinote, vakar patvirtinta ministerijos ir kitos rizikingos šalys, tai yra Prancūzija, Ispanija ir Vokietija. Ir taip pat tie pacientai, kurie atvyksta iš tų šalių, jau tai pradėjome juos taip pat tirti. Dar apie jaunaičius, kurie bendravo su jais, daug yra. Taip, yra nustatyti du kontaktai, artimi giminaičiai, su kuriais bendravo, lankėsi, visuomenės sveikatos centras žino juos ir jie bus stebimi. Kaip jums atrodo toks žmonių elgesys, kai jie išvyko slidinėti į Šiaurės Italiją, kai tenai jau buvo įsibėgėjęs tas virusas, iš tikrųjų tai nebuvo pirmosios dienos? Taip, jie išvyko vasario 29, jau buvo pakankamai visiems žinoma. Na, gaila, kad taip žmonės daro, bet iš tikrųjų turime ir patys kalbėti, ir jūs turit kalbėti, ir patys žmonės turi suvokti, kad medikai turi jau tik pasekmes, kas atvyks pas mus. O dabar į Lietuvą ir į kitas rytų Europos šalis tai yra atvežtiniai atvejai, ne visuomeniai plintantis, o atvežtiniai. Ir kada žmonių mūsų daugiau negu 5000 ten ir jie grįš,
tai bus tų atvežtinių atvejų vis daugės. Paprastai grįš jauni stiprų žmonės, slidininkai, sportiški ir jie prasirgs lengvai tą ligą. Vieni kreipsis, kiti galbūt ir nesikreips, tačiau po savaitės ar dviejų nuo jų užsikrėtė jų seneliai, jų tėvai jau atvyks į ligoninę visuomenėje įgytą infekciją ir greičiausiai tai bus sunkus ligoninė. Po savaitės kokių dviejų galim turėti ir tokių sunkesnių ligonių. O šiaip tai vienareikšmiškai žmonės labai blogai daro, kad, sakysim, nusiperka kelionę ir jos netideda gaila prarasti pinigų ir visokių niuansų. Net su medikais reikia kalbėti, kad va, nusipirkau čia, ar mano bus ten komandiruoti, skaitau pranešimą. Ir, nu, iš tikrųjų, reiktų tą kovą pralaukti, niekur nejudėti ir žiūrėti, kas čia bus tą balandį. Tikėtina, kad per kovą daug kas presis, daug kas, matytai, vienareikšmiškai visiems rekomenduoti artimiausių metų nevykti iš šalies. Nu, nežinau, koks turi būtinas reikalas būti, kad reiktų vykti, mažiau dalyvauti vidui renginiuose, susibūrimo vietų ir taip toliau, ir taip toliau. Ta kalbam, bet žmonės kažkodėl daro. Kaip ir jūs sakot, šita pora išvyko jau žinodama žydinį. Ar šiaurės ir tas slidinėjimas Italijoje buvo vienintelis tas indikatorius labai aiškus, ar jie gal prieš tai buvo buvę kažkokiuose renginiuose? Nežinau, kad ir Žalgirio varžybose išvakarėse, prieš išvažiuojant. Ne, būtent šiaurės Italijoje. Ten tas miestelis jų vadinasi, ministras minėjo per tą konferenciją, aš pakartosiu, Veneto regionas, Kortino slidinėjimo kurortas. Ar turit, kiek dar šiuo metu, tarkim, turit izoliuotų pacientų ligoninėje? Estela patikslins, bet ryte buvo 8 pacientai, iš jų 2 vaikai, 2 nustatyta, o 6 suaugusiems nenustatyta ir yra tarp jų ir viena šeima, man atrodo. Ir gyvūnų yra indikinėjai? Ar jie slidinėjo, ar jie buvo, ar, tarkim, kiek, ar tai gali būti susijęs su žagiu vaiko, iš kur jie? Slidininkai čia. Šeima tai neslidininkų buvo su vaikučiais, tai jų atsakymai jau yra gauti, va dabar kaip tik nesenai. Tai tie, kurie laukė atsakymų, saugusiai 4 buvo iki šios popietės, tai jų atsakymai yra neigiami, nerasta. Dar yra dabar, žinot, ta situacija keičiasi tiesiog labai greitai nuo ryto. Dabar yra naujai 2 stacionarizuoti saugę ir dar yra su šeima, su vaikais. Tai jie dar taip pat laukia atsakymų. Iš kur jie, ar jų visų, tai yra kelionių pasiekmės, kelionių. Tai renginių? Tai yra kelionių. Kelionės. Tai yra kelionių. Kol kas įvežtiniai. Profesorius, kaip ir sakė, lokalaus plitimo nėra nustatyta ir yra visi atvežtiniai atvejai, tai aišku, jie dar Lietuvoje yra tik tai 3, bet visi pacientai, kurie pakliuvę, buvo keliautojai. Turiu pasakyti, kad daugelis iš jų, kurie pas mus buvo tirti, tai ilgųjų reisų vairuotojai, net ir ne Lietuvos piliečiai yra. Buvo ištirti, žodžiu, bet čia dirbantis Lietuvoje ir kitokių atvejų kol kas mes dar neturėjome. Ar gali patikslinti, sakė, jie ne visai rekomendacijų laikėsi, na, jie pažeidė kažką, jie į parduotuvę sėjo, ar jie buvo visą tą laiką izoliuoti, ar patys izoliavosi, kas ten buvo pažeista? Na, tai visuomenės sveikatos centras įsiaiškins, kiek tų pažeidimų buvo, bet reikia pasakyti, kad jie grįžo automobiliu, tai jau gerai, kad ne autobusu, o ir ne lėktuvu, ir kad jie iš karto registravosi, tai irgi, į darbą, žinom, tikrai nėjo. Į darbą nėjo, o kiek tenai kitų niuansų, tai visuomenės sveikatos centras įsiaiškins. Bet jie galėjo kontaktuoti, eiti parduotuvę su kažkuo didesniu būriu žmonių negu tais 2 giminėjams. Ar mes kalbam apie didesnį mastą? Tai šiuo metu tikrai mes to negalim pasakyti. Dabar yra 2 kontaktiniai asmenys nustatyta, o visa kita patikslins visuomenės sveikatos centras. Bet jūs turbūt žinote tas rekomendacijas, kad tas kontaktavimas yra pavojingas, jeigu yra atstumas mažiau negu metras ir jeigu prabūdi su žmogumi jau negu 15 minučių. Tai yra pavojingas kontaktavimas. Tai tokio pavojingo kontaktavimo buvo 2 atvejai, tai savo artimuosius sveikinu su moters diena,
o ten tie kiti dalykai dar visuomenės sveikatos centro specialistai, epidemiologai patikslins. Kaip ligoninėje dabar nuotaika tarp pačių medikų, ar yra susirūpinimo, ar pacientų yra susirūpinimo, ir ar jaučiatės pasiruošę tinkamą palaikymą iš ministerijos, iš kitur gaunat, ar nieko netrūksta, ar viskas gerai? Na, yra pati pradžia, tai tai pradžiai tikrai turim nusipirkę pakankamai tų priemonių. Su ministerija palaikom dalykinius ryšius ir net ir apie šitą atvejį, galbūt jums ir keista bus, bet šituo atveju sužinau iš ministro, jisai man vakar paskambino 10:30, man atrodo, nes visuomenė nacionalinio tyrimo laboratorija pirmiausia informuoja ministrą ir tada jau ministras sprendžia, ką daryti. Ir dabar bus tokia tvarka, kad kiekvieną rytą ekstremalių situacijų vadovas, viršininkas, ministras tą padarys ir praneš. Ir žurnalistam nėra ko ten ieškoti, klausti. Ir aš buvau nustebęs, kad reiškia dar mūsų nežinojo specialistai atsakymo, o ministras jau žinojo. Tai kaip tenai Delfyje kažkas dar sužinojo, nežinau, gal sunku pasakyti. O nuotaika, žinoma, žmonės yra susirūpinę. Žmonės susirūpinę, kaip ir visi, o ligoninė yra padidintos rizikos aplinka, ir būtent infekcinė ligoninė mūsų ligoninė turi, tai tų įtampų yra, ir jos visos kol kas kontroliuojamos, ir apsaugos priemonių šiuo metu turime pakankamai ir, žinoma, jeigu prasidės didžiuliai mastai, tikėsimės, kad ir ekstremalių situacijų centras ir valstybė mums padės, ir ligonės nepaliks. Aš noriu, kad visi suprastų, kad ligonė jau turi rezultatą. O ta visa prevencija, visos tos priemonės, tai yra daugelis institucijų, tarp kurių ir jūs esat, kurios turi tą daryti. Kalbant apie tą prevenciją, ar medikai rekomenduotų uždrausti renginius, pradėti drausti renginius, tarkim, atėjo krepšinio rungtynė Žalgirio arenoje? Medikai taip. Kaip jūs manote? Medikai taip. Pradėti drausti drausti renginius. Ir, mes jau senai taip galvojame. Ir ta mūsų ekstremalių situacijų komisija, kur renkamės kiekvieną dieną, iš tikrųjų, taip, mes rekomenduojam. Nes tie žmonės, kurie grįžė, jie pradės aktyviai visur eiti, dalyvauti ir, žinoma, kol kas nerekomenduoja, bet jeigu ir būtų draudimas, tai ko gero, medikai labai tik tai apsidžiaugtų. O sakykit, kiek jūs dabar turit lovų tose boksuose, kokiam mastui Kaunas yra pasiruošęs, jeigu vis dėlto pradėtų plisti? 11 turim boksų, kai jie užsipildo, tada eitume tolyn, guldytume į infekcinių lygų skyrių ir vertikaliai. 50, jeigu dar plistų šitą lygą, mūsų infekcinėje ligoninėje tilptų apie 100 pacientų. Bet žinoma, kad 100 pacientų ir ypač, jeigu prognozuoja bus dūstantis, reikės deguonies ir taip toliau, tai bus nemenkas iššūkis ir žinoma apsaugos priemonės, nes kiekvienam pacientui per dieną kad jie aplankytų gydytoją, seselį ir taip toliau turi dėtis apsaugos priemonės, kurios yra nepigios ir jos rinkoje brangsta. Ir kol dar galim nusipirkti, mes perkam, o kai jau nebegalėsim, kažkokį rezervą turim, tai apsaugos priemonėms vis tik tai turime personalą apsaugot nuo galimų. Ar esat kalbės su kitom ligoninėm, jeigu taip nutiktų, gal jos tada skolintų tos, kurios nėra, vadinkime, jos visos turbūt turi, bet čia tos 5 Lietuvoje tik tai naudoja. Tai jeigu taip nutiktų, kad didelė koncentracija, kad kažkas dar skolintų, kad ir klinikos, kurios neizoliuoja. Žinoma, manau, kad tai būtų preliminariai kalbėta su jų generaliniu direktorium, kad tikrai mūsų vienų nepaliktų, taip pat kalbėta su krašto apsauga. Jie turi tenai 5, nu, nesakysiu kiek, bet turi kažkokį rezervą, tai jau jeigu neturėtume, be abejo, skolintų. Ar užteks personalo, ar nebuvo, kas atsisakė, kad nenori dirbti, ar, nes, pavyzdžiui, užsienio šalis jos netgi išėjusius į pensiją kviečiasi gydytojus personalų, šiaip plindami užlektų? Na, žinote, kol kas su tuo susitvarko infektologai,
Jeigu jie nepajėgs, tada įsijungs vaikų infektologai, o tada, jeigu ir jų negalės, tada jau vidaus lygų gydytojai ir kardiologai ir kiti gydytojai įsijungs. Bet neatsisakė niekas, kad nenori dirbti ar atostogų pasiprašyto išeito dabar? Ne. Gal vedėja patikslins? Ne, šiuo metu tikrai visi geranoriškai nusiteikę, visi eina į darbą, niekas neturi nedarbingumo pažymėjimų. Aišku, tie žmonės, kurie tikrai serga, turi, gal ir ilgalaikius jau turi, bet šiuo metu dėl to susiklošiusios situacijos dar neatsirado iš medicinos personalo, infekcinių lygų skyriaus personalą, kuris atsisakytų, kol kas lokalizuojasi tik tai mūsų skyriuje tie pacientai. Tai aišku, baimių žmonėms būna visokių, ypač vyresnio amžiaus personalui, kurie kaip ir yra prognozuojamas sunkesni atvejai tokiems pacientams, ar nesusirgus su gretutiniam lygom, tai be abejo ir mūsų skyriuje yra žmonių, kurie yra vyresnio amžiaus, kurie turi problemų sveikatos, bet kol kas tai situacija yra, šiai dienai tikrai yra gera, kol yra lengvi atvejai, kol nėra tokio to vadinamo lokalaus plitimo ir nėra tų daug atvejų ir tikimės, kad ir toliau tai bus. Jūs nedirbat su tokiam infekciniam lygom ir turbūt ir pavojingesniem. Kaip va šita situacija va, atrodo tam kontekste, su kuo apskritai tenka susidurti medikais, dirbantiem medikam, dirbantiem šitoj srity? Ar tai yra na, grėsminga labai, ar galbūt, nežinau, yra, gal čia ne taip, jau patiem grėsmingai atrodo kaip visuomenė? Taip, mes žinot, susidurėm, kaip ir jūs žinote, su grėsminga meningokokinė infekcija, taip, tai nebūna kažkokių daug atvejų vienu metu. Bet mūsų specialistai yra jau išmokyti ir ruošiamės ir ebolos infekcijai taip, kad kaip jie turi saugotis, kadangi tai pagrindinis kelias oro lašelinis, ar ne, tai mes akcentuojam savo personalą, mokom ir jis aišku jau yra išmokytas, kad tai yra pagrindinis dalykas, tai apsaugos priemonės ir svarbiausia jas gerai naudoti, teisingai naudoti, ką mes turim pasiskyrę ir stebėtojus, kurie stebi vienas žmogus, kaip renkiasi komanda, eidama į tos boksuotas izoliacinės palatas, ar jie teisingai apsirengia ir paskui ar teisingai nusirengia. Tai va taip dirbam pagal tarptautinį protokolą ir tokios, žinot, gal grėsmės, kaip visuomeniai mes ir neįžiūrim, mums svarbiausia tai yra gerai apsisaugoti. O aišku, tai yra nauja, tai yra iššūkis, nes, kaip žinote, tai yra naujas virusas, pas mus dar nėra buvę, tai be abejo kažkokio tai nerimo ir medikam taip pat galbūt ir yra, bet jisai yra šiuo metu tikrai kontroliuojama. Dar Pauliaus Kero norėtume paklausti, kaip miestas, tik paprašys mikrofonus atsisukti, kaip miestas reaguoja į tuos du naujus atvejus ir šitus du patraukė? Kažkokių priemonių pasiromas. Na, iš tikrųjų, tai turbūt suvėluočiau, jeigu pasakyčiau, kad įvyko kažkas, ko mes visi nesitikėjom ir nelaukėm, kadangi jau kelios savaitės tiek ekstremalių situacijų komisija, tiek dirbam bendradarbiavom ir su medikais Kauno. Ir visi žinojome, kad gali nutikti tą situaciją ir anksčiau ar vėliau greičiausiai turėsime tų atvežtinių įvykių. Tai jau kelios savaitės vykdomas dezinfekcija tiek viešojo transporto priemonėse, tiek ir šią savaitę pasieks papildomas higienos priemonės ir mokyklas ir rankų dezinfekcijos priemonės. Tai, na, be abejo, turbūt daugiau negu medikai ir savivaldybė gali padaryti patys miestiečiai šioje stadijoje. Turbūt turim kreiptis visus miesto gyventojus ir paprašyti juos elgtis atsakingai, vadovautis rekomendacijomis, vengti neatsakingų išvykų ir nebūtinų išvykų, vengti lankytis masinio susibūrimo vietose. Ir, na, turbūt didžiausia indėlį šiandieną, kol turime tik atvežtinius atvejus, neturime užsikrėtimų Kauno mieste, tai turbūt, na, didžiausia darbą gali padaryti visi kauniečiai, kad mes galėtumėm apsisaugoti. Na, ruošiantis galimom situacijom, mes bendradarbiaujame tiek su medikais, tiek su greitosios, na, ir gydymo įstaigom ir greitosios pagalbos stotimi. Ruošiamės, žinome, kokios pagalbos savivaldybės gali reikėti tose situacijose, tam ruošiamės, jeigu na, mastas lygos išplistų. Ar bus kažkas draudžiama ribojama, ar nebus uždaromos mokyklos, ar nebus draudžiami renginiai, ar kažkas bus atšaukiama?
Tai tik noriu priminti, kad šiuo metu valstybės mastu yra paskelbta ekstremali situacija ir yra valstybės ekstremalių situacijų komisijos ir operacijų centro vadovo rekomendacija vengti susibūrimų, didesnių susibūrimų ir masinių renginių. Kol kas tai yra rekomendacija, kitokio sprendimo Kauno miesto ekstremalių situacijų komisija taip pat kol kas nėra priėmusi. Na, ši informacija kol kas, kiek mes turime, tai yra atvežtinis įvykis ir kol kas du kontroliuojami kontaktai, tačiau jeigu gausime informacijos kitokios papildomos apie galimus kitokias rizikas atsiradusias iš visuomenės sveikatos centro, tai tada gali būti priimti ir kiti sprendimai, jeigu tokia rizika atsiras. Kol kas, tiek kiek mes turime informacijos, tai mes turime informaciją apie atvežtinį įvykį ir labai aiškius du kontaktus. Na, matot, iš tikrųjų, turbūt tų formalių susirinkimų ekstremalių situacijų komisijos nebus labai daug, tačiau darbo grupėse tos ekstremalių situacijų komisija įvyko ir praėjusią savaitę, ir jinai nuolat renkasi tiek, kiek yra poreikis, tačiau dirbama darbo grupėse atskirai, tai tiek šiandien, tiek ryt vyks įvairūs susitikimai su dirbančiais šio klausimo darbuotojais ir gydymo įstaigų atstovais, ir sprendimai bus priminėjami pagal tai, kokią turėsime dar papildomą informaciją. Kokių dabar sprendimų gali reikėti? Nu, pavyzdžiui, rytoj, kokius klausimus artimiausiu metu dabar žadat spręsti po šitų atvejų? Na, tai ir be šitų atvejų, kaip ir minėjau, yra imasi tam tikrų priemonių tiek galimų mažinant rizikas viešajame transporte, gali atsirasti dar ir papildomų sprendimų ir be šiandieninės dezinfekcijos, tiek ir pasirengiant, sakykime, galimam platesniam mastui, tai yra parengiant, na, jeigu reiktų ir papildomai ir patalpų ar kitokios pagalbos medikams, jeigu, na, tie įvykiai išplystų. Kas gali atsirasti be dezinfekavimo, pavyzdžiui, kad apie viešajam transporte mažinti srautus kažkaip? Tai iš tikrųjų apie visus sprendimus, kurie bus priimti, atsižvelgiant į tą informaciją, kurią mes gauname, mes nedelsiant informuosime ir pateiksim papildomą informaciją miesto gyventojams. O vieši renginiai, Kaziuko mugė, dabar irgi turėtų būti ir visi kiti? Kol kas, vadovaujantis visuomenės sveikatos centro rekomendacijomis, vieši renginiai atviruose vietose nebuvo rekomenduojama juos riboti, todėl kitokių sprendimų ir Kauno ekstremalių situacijų komisija nėra priėmusi. Tačiau, kaip ir minėjau, jeigu paaiškėtų apie vieną ar kitą įvykį papildomos informacijos, be to, ką šiandieną turime, tai galėtų būti ir kitokie sprendimai. Dėl to dezinfekcinio skaičio, dar sakė, čia problema apskritai Lietuva, ar jūs turite iš kurio gauti, ar jūs jau užsisakote? Taip, iš tikrųjų, tiek viešojo transporto dezinfekcijai mes turime mėnesių laiko pakankamai apsirūpinę, tiek ir mokymo įstaigom, kaip minėjau, tai tos dezinfekcinės medžiagos jau ryt ir penktadienį pasieks mokymo įstaigas, jos yra įsigytos, yra tiekėjai ir jos šiomis dienomis pasieks mokymo įstaigas ir iki mokyklinės įstaigas. Ar Kaunas yra pasiruošęs, ar nieko netrūksta, ar šiuo metu, nežinau, visko turi, ar kažko yra kažkokių tokių problemų, kurias reikia spręsti? Kaip ir minėjau, tai labiausiai tai mes prašome miestiečių pačių sąmoningumo, kadangi šiandieną ta situacija yra būtent miesto gyventojų rankose, kad tiek vadovautis rekomendacijomis, tiek laikytis tinkamos higienos, tiek vengti masinio susibūrimo centrų, na ir be abejo, vengti neatsakingų kelionių ir būtinai informuoti grįžus, jeigu jau taip nutiko, būtinai registruotis, būtinai informuoti medikus, kad galima infekcija būtų kontroliuojama, nes šiuo metu didžiausia rizika yra atvežtinės infekcijos. Ir galbūt dar norėtųsi paprašyti gerbiamų medikų, prasideda įvairūs nuogąstavimai, spėlionės ir ko ne sąmokslo teorijos, gyventojai sužinoja apie pirmąjį atvejį Kaune, pradeda spėlioti, kur minėta šeima gyveno, ir pradeda nuogąstauti, kad galimai ir jie gyvena tame pačiame mikrorajone ar netgi tame pačiame name. Ar galėtumėte nuraminti ir paaiškinti, ką reiškia artimas kontaktas ir kokia yra ta rizika užsikrėsti koronavirusu, kad tas pats daugiabutis ar tas pats mikrorajonas, tai turbūt nėra padidintos rizikos židinys. Aš galiu tikrai nuraminti, ta pora gyvena tokiam privačiam name, kuris yra iš dviejų butų. Taip, kad ne daugiabutis. Tai yra irgi gera žinia. O šiaip ta pora taip pat prašo gerbti jų privatumą ir ko ir. Turbūt kiekvienas mes norėtume tokiu atveju, taip kad ne daugiabutis, ne kažkokios laiptinės ir taip toliau. O artimas kontaktas, tai kaip ir minėjau, laikoma, kad yra
daugiau negu 15 minučių, mažesnis negu 1 metro atstumas.